Taigi gerą dieną gerbimi žiūrovai, sveiki susirinkę į mano naują video. Šiandien video bus neįlynis, šiandien video bus unboxingas. Ne bet koks unboxingas, bet video eigoje pamatysite koks unboxingas bus. Taigi pradedame su pirmu siunta. Pirma siunta yra iš Pauliaus Kuzmicko. Taigi pasida. O čia kabeliai. Čia jau. To nebereikia. Čia žiūrim, va kabeliukai čia kažkokie tai yra. Čia aš jau gal žinau apie ką kabeliukai eina toliau. Taip, taip, taip. Žiūrim, žiūrim, ką čia turim. Taip, taip. O laidukas į laidas. Gerai, laidas. Padedam čia. Nu ir dabar, gerbiami žiūrovai, siuntinys, geltonoji dėžutė siuntinys. Taigi pasiemam staselę. Viskas tas jau gali eiti pensiją. Čia jau matau, kai. Džiuostikas. Džiuostikas. Atsintinės, tarp kitko, yra nuo gerbiamo bitplakio. Gerai, nu. Čia žaidimas. Siurprizas. Atspėka. Kas čia gali būti, galvoja. Dabar žiūrovai paspėliokim. Kas gali būti? Ar tai gali būti Mortal Kombat'as, ar tai gali būti Comic Zone, ar tai gali būti Gunstar Heroes, arba ta koks tai man, vienas mano mėgstamių žaidimų, ar tai gali būti Turkliukai. Aha, jo ne, aha, užuomina, jo nėra PS4 kompiuteriai Sega kolekcijoje. Žinosime toj, kas šis žaidimas. Aš turiu turbūt tai mano vieną mėgstamiausių, turbūt mano mėgstamiausių antego vietinių žaidimą. Tai sužinosime. Mortal Kombat Uncle Paul Edition. Mortal Kombat. Va, kokį special Mortal Kombat gavau. Uncle Paul Edition. Didi Paliaus leidimas. Special edition. Ačiū bitplakį, ačiū bitplakį labai už tokį va special editioną. Ir dabar main eventas, kokio laukio visą gyventi. Ir tai yra mano senuoja Sega. Va kokia gražuolė, va Sega. Pavadar, dar nevykas, taigi dar nevykas, va, čia main eventas, va, bet dar yra Sega blokelis, va, bus dabar, gerai, va, taigi, va, toks, va, buvo unboxingas, taigi dar kartą peržvelkim, ką gavau, iš Kuzmos gavau, arba dar kitaip, žinoma, YouTube kanale Mr. DJ Stroke, va, Sega klaidus gavau televizorių, tai išgerbiamo bitplakio gavau, va, surprizą gavau, ui, toks įdomus jau, Mortal Kombat Football Editionas, Didi Pauliaus Editionas, by Bitplakis. Tuo čia bus įdomu pakapot, va, Mortal Kombatą. Paskui, va, eina blokelis. Paskui eina... Joystickas. Blokelis, va. Joystickas. Ir paskui eina... Main event of the evening. Sega. Va, toks buvo unboxingas. Tai va, ačiū visiems, kas žiūrėjote šitą unboxingą legendinį. Dar kartą ačiū Mr. DJ Straukui ir Bitplakiu. Tai, kad jie prikėlė Sega. Va, Sega, va, Mr. DJ Strauk. Tai, kad parūpino kabelius į televizorių. O gerbimam bitplakiu, tai kad prikėlėm mano Sega su tai susvarkė, viską dar priedu pridėjo. Bus dar ekstra video, kaip aš žaidžiu.
Ačiū visiems už dėmesį. Tikiuosi visiems patiko šitas unboxingas ir pasimatysime kituose video. O dabar sakau, ačiū visiems už palaikymą ir kad žiūrit mano video ir pasimatysime kituose video. Iki. Va, jungsim. Jungsim sėgą, kišom blokelį. Va, bloką kišom. Čiūstėterius blokas. Dabar į... On. Eteriukas, va. Va. Ką čia mes pasiimsim kokį? Skorpioną pasiimam. Thank you.